Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato advokatų kontora Glimsted. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Lunieckienė prie mikrofono, Verslo pulsas dabar mūsų eteryje. Finansiniai sukčiai kasmet iš gyventojų ir įmonių išvilioja 10 milijonų eurų. Išviliojamų pinigų sumos didėja, be to tobulėja ir išrandami vis nauji sukčiavimo būdai. Žinoma, nesnaudžia ir teisėsauga, dalis išviliotų pinigų yra gražinami jų savininkams. Tad šiandien ir pasidomėkime, kaip yra ginami nukentėjusių nuo finansinių sukčiavimo asmenų interesai ir kaip tai pasiekiama. Beje, kokių prevencijos priemonių turėtų imtis tiek verslai, tiek privatus asmenys, kad pakliuvusi finansinių sukčių pinkles, žala būtų kuo mažesnė. Man malonu pristatyti laidos pašnekovą. Advokatų kontoros Glimsted advokatas Karolis Merkevičius šiandien su mumis. Sveiki, gerbiamas Karolį. Labai diena. Tai ką matome, žinau, kad turite tikrai išsamios statistikos apie finansinį sukčiavimą, ką minėjau įvadę, tai auga tiek apimtys pavogiamų sumų, bent jau taip skelbiama, tiek ir auga teisėsaugos budrumas, išaiškinant visą situaciją. Kokią statistiką turit, kokią galėtumėt pasidalinti, būtent jeigu mes kalbėtumėm tiek per sukčiavimą verslo atžvilgiu, tiek ir privačių asmenų atžvilgiu? Taip, tai, na, turbūt situacija yra tokia taip, kad keičiantis, na, aplinkai, kur anksčiau ar ne tų elektroninių nusikaltimų, apskritai elektroninių piniginių pervedimų ir panašiai, anksčiau, na, tokių dalykų iš vis tokių nebūdavo, tai, kaip sakyt, keičiantis socialiniai aplinkai prisitaiko ir tie sukčiai, tai dėl to keičias ar ne ta visa, kaip sakau, socialinė aplinka. Tai atitinkamai ir tų sukčiavimų mastai, kalbant apie finansinius sukčiavimus, elektroninius sukčiavimus, finansinį sukčiavimą, jie irgi didėja. Dėl to vėlgi, kad žmonės, jiem tampa prieinamos bankinės paslaugos, bankai net ar ne uždaro tam tikrus skyrius, kur anksčiau ar ne, žmonės galėdavo ateiti ir fiziškai paslaugas gauti, tai dabar va, visus iš esmės skatina pereiti prie skaitmeninės erdvės, viską tą daryti skaitmeniniu būdu, tai yra aišku sveikintina, yra puiku, bet su tuo kartu ateina ar ne, tarkim, ir tam tikras pavojus, kai na, žmonės tam tikrų būdų paveikus, jie gali ar ne patys padaryti savo žalą. Tai dabar, jeigu kalbant apie tą statistiką, tai aš turiu praėjusių metų statistiką, tai čia yra pinigų plovimo prevencijos kompetencijų centro duomenis, tai yra skelbta taip, kad, na, tarkim, per praėjusius metus, tai kalbam apie 2023 metus, finansų įstaigos fiksavo daugiau nei 10 tūkstančio sukčiavimo atvejų ir, na, tarkim, 33% daugiau nei palyginus su 2022 metais. Tai, na, 2024 metų aš dar statistikos neturiu, bet kalbant vėlgi apie sumas, irgi kas ar ne aktualu, tai tarkim pernai sukčių išviliota suma ūktelio net 3,9% palyginus su 22 metais, tai yra iki 12,3 milijono eurų. Ir iš šitos sumos 12,3 tūkstančių ar ne eurų finansų įstaigom laiku sureagavus pavyko sugražinti gal kažkur apie 900 tūkstančių, sustabdant arba atgrįžiant, tarkim, tuos mokėjimus. Dabar kitas svarbus irgi momentas, kad, tarkim, pasikesinta buvo net didesnė suma, tai buvo virš 19 milijonų eurų, bet finansų įstaigom, tarkim, pavyko net apie 7 milijonus eurų sustabdyti tas finansinės operacijas, inicijuotas transakcijas, vertinant, kad tai, na, gali būt, kad ne pats klientas inicijuoja, ar jis yra apgautas, ar panašiai. Tai čia kas liečia, ar ne, tarkim, tą, vadinkim, mastą, kas, na, finansų įstaigos, ar ne, yra užfiksuota, tai turim apie, na, kalbant apie praėjusius metus, apie beveik 19 milijonų eurų. Dabar apie policijos darbą, tyriant tos iki teisminius tyrimus, tai augant ar ne tom sukčiavimo apimtim, tai auga aišku ir mastai pačių tų iki teisminių tyrimų, tačiau ta statistika, jeigu aš neklysiu, tai yra ištyriamų nusikalstamų veikų, tai yra nuo 30 iki 40%. Tai
tai kaip pasakyti. Čia gerai ar blogai, čia daug ar nedaug, nežinau net kaip vertinti. Na, žiūrint į sumas, kurios prarastos ir vėlgi reikia turėti mintį, kad na, išaiškinamų nusikaltimų, tarkim, na, 30-40%. Bet, na, irgi turėkim tai omeny. Na ir kas, jeigu mes išaiškinom, kad, na, vienas ar kitas asmuo vykdė kažkokią nusikalstamą veiką. Kitas klausimas, ar dar yra reali galimybė atgauti pinigus. Nes dažniausiai tie žmonės, kurie vykdo, tai jau yra sudėliota, vadinkim, veikimo schema taip, kad tų pinigų net ir nustačius juos, nu, juos atgal praktiškai yra nu, nebeįmanoma. Karoli, tai, ką jūs sakote, kad ir tobulėjantį nuo technologijoms, ar ne, internetiniams taip. Sprendimams, mes visi migruojam į internetinę erdvę, kartu su mumis migruoja ir tie patys sukčiai į internetinę erdvę. Tai dabar pakalbėkim šiek tiek, kokie tie sukčiavimo būdai vyraujantis šiandien yra, kad visi puikiai dar kartą tikrai žinotų, išgirstų ir atkreiptų dėmesį ir galbūt prieš kažkokį imdamėsi veiksmą pagalvotų. Taip, tai aš sakyčiau, kad kadangi na, šnekam apie tai, kaip apsisaugot, kaip gintos interesus, tai aš matyt pirmiausia irgi pradėčiau nuo to, kad tai pirmiausia turi pažinti priešą, žinot, kur gali suklupti, kur gali būti apgautas. Tai dėl to iš tikrųjų tikrai yra sveikintinos Lietuvos banko, Lietuvos banko asociacijos, policijos departamento ir kitų, ir privačių, ir viešų institucijų darbas, viešinant ar ne galimų sukčiavimo atvejus, kaip juos atpažinti ir kaip nuo jų apsisaugoti. Tai žmonės turi skirti, nu, iš tikrųjų, to dėmesio, domėtis tuo, nes bet kas gali. Čia nepriklauso iš esmės nei nuo amžiaus, nei nuo išsilavinimo, nes tikrai yra tekę ir man pačiam, žinot, kur ir labai ir tų pačių ir teisininkų yra apgautų, tai dėl to auka gali tapti kiekvienas. Tai dėl to žinojimas yra nu, tikrai didelė vertybė. Tai dabar, jeigu kalbant apie konkrečius tos sukčiavimo atvejus, jų yra iš tikrųjų daug, bet jeigu kalbant apie tą finansinį sukčiavimą, kuris šiuo metu na, vat, daugiausia ir populiariausias, tai būtų siunčiami SMS trumpusios žinutės, kur smišingas, vadinkim taip, tai su raginimu prisijungt prie arba savo banko paskyros, kad reikia tai patvirtinti kažkokį tai mokėjimą, yra, arba kažkas vyksta tam banke ir reikia greitai prisijungti su savo asmens duomenim. Kiti įvairūs, čia vėlgi reikia turėti mintį, kad sukčiai jie reaguoja į vėlgi į socialinę tą aplinką, jie stebi, kas vyksta erdvėje, pavyzdžiui, artėja mokesčio deklaracijų teikimas. Už deklaracijas yra gražinami, tarkim, pinigai permokos, ar ne, ten. Tai sukčiai labai greit prisitaiko prie gyvenimo realių ir, tarkim, tos atakos SMS irgi būna su nuorodomis prisijungti, neva tai valstybinės mokesčių inspekcijos puslapį, prisijungit ir dažnai, na, vėlgi, kodėl tai yra svarbu, nes prisijungiant vienas iš, tarkim, autentifikavimo būdų yra tai Smart ID arba per bankinės sistemas savo autentifikuojamasi ir, na, tarkim, ateina žinutė, kad, na, štai jum yra gražintina solidi suma ir asmuo apsidžiaugia vos nelaimėjęs loterijoj, gauna pranešimą. Dažnai, vėlgi, kas įvyksta, kad tie siuntėjai, sukčiai panaudoja programinį įrangą tokią, kad jūsų gauta SMS žinutė, trumpoji žinutė, jinai pakliūna tarp anksčiau siųstų jūsų banko arba ten valstybinės institucijos, ten Lietuvos pašto, taip pat, nu, kaip pavyzdys, siųstų žinučių ir ten įsimaišo ir būna labai sudėtinga iš tikrųjų atskirti. Ir reikia iš tikrųjų būti labai atidiem pirmiausia skaitant tekstą, nes dažnai būna, kad įveliama klaidų, tarkim, ar ne, į tas žinutės, toliau puslapiai, į kuriuos yra nukreipiama, atidaromi puslapiai, vėlgi ten dažniausiai jie būna sukurti, suimituoti, primetant tikros institucijos ar ten kito ten juridinio asmens puslapį, vėlgi tam, kad surinkt ar ne tuos duomenis, tai dėl to vėlgi reikia labai atidžiai žiūrėti adresą, ar tam puslapį, visos yra aktyvios nuorodos, visi aktyvus laukai, nu ir tiesiog nu, atidumas. Tai čia smišingas, tas smišingas, tai tik viena, vadinkim, iš tų sukčiavimo variacijų būdų. Toliau elektroniniais laiškais lygiai tas pat, ką gaunat ar ne žinutėm, tai gali ateiti ir elektroninis laiškas, tai
tiesą pasakius, ir pats esu gavęs, ateina, tarkim, iš kurierių tarnybos arba Lietuvos pašto dabar paskutiniu metu iš tikrųjų buvo nemažai, kur sveiki, jūs gavote siuntą, susimokėkit vat, 2 eurus ten pristatymo mokestį ir jūs galėsit nuvykti, atsiūsim ten kodą, tarkim, atsimti siuntą iš paštomato kažkokio. Arba kiti ten kurierių tarnybos ir panašiai. Tai čia irgi vat, vienas iš tokių variantų. Toliau, kalbant apie įmonės, kur dažnai pakliūna ar ne į tokias situacijas, tai vėlgi būna kaip perimamas. Iš tikrųjų, čia jau šiek tiek persipina su išskirčiau gal į tokias 2 dalis, kur įmonės, ar ne, tai gali būti panaudojant technines priemonės, kai yra įsilaužiama į įmonių elektroninio pašto adresus arba į tų įmonių užsakovų duomenų bazė, žodžiu, ne, vidinė duomenų bazė, kur... Taip, įsiterpiama į komunikaciją ir, tarkim, vyksta pirkimo pardavimo santykiai, siunčiamos sąskaitos, faktūros apmokėjimo ir tiesiog pakeičiami rekvizitai, ar ne, pakeičiama ten sąskaita, gavėjo, arba jeigu kalbam apie prekes, būna, kad, tarkim, pakeitimas prekių pristatymo adreso, tai įsiterpiama į komunikaciją, ar ne, ir tokiu būdu nu, galima padaryti žalos. Tai čia, vadinkim, jeigu įsilaužiant ir pakeičiant ar ne komunikaciją. Kitas ar ne būdas, kur nu, tokių veiksmų gal net nereikia, bet apsimetama įmonės vadovų arba asmenim, kurie gali tvirtinti tam tikrus sandorius. Ir tarkim, būna įmonės vieni turi ar ne vidaus, tarkim, finansininką, buhalterį, kai kurie perka tas paslaugas iš išorės. Tai ir tarkim, perkant iš išorės, galbūt tos įmonės ne visada žino taip, kaip buhalteris kitam kabinete šalia direktoriaus sėdi, tai tu visada gali paklausti, ar ne, bet jeigu ten yra, pavyzdžiui, paslaugos iš išorės perkamos ir panašiai, tai nu, matau tokią didesnę riziką, kur gali įvykti, ar ne, kažkokių nesankcionuotų tų mokėjimų inicijavimas ir atlikimas. Ir būna tiesiog apsimetama vadovų, atsiunčiamas laiškas, tai gali būti irgi net įsilaužusi pašto dėžutę, irgi tai gali būti atsiustamas prašom paleisti mokėjimą ir pridedama, pavyzdžiui, sąskaitą, kad mes va, perkam, mes parduodam, turim atsiskaityti ir gali va tokiu būdu, ar ne? Dabar paskutiniu metu irgi turbūt matėt dirbtinio intelekto labai irgi šitas panaudojimas yra ženklus. Tai užtenka garso įrašo 10 ten, sekundžių analizės ir programinės įrangos, kurios gali atkurti žmogaus balsą. Ir vat, mes dabar vat, kaip su jumis šnekam, aš kalbu į mikrofoną ir kažkas gali ar ne... po to panaudot mano sugeneruoto balso tembrą, greitį ir panašiai, nu, naudot kažkiam apgaulim. Tai dėl to iš tikrųjų su įvairiais prietaisais, techniniais sprendimais, kurie taip, iš tikrųjų labai daug turi ir teigiamos naudos duoda visuomenį, bet dažnai ir ne pagal paskirtį būna panaudojami. Čia kaip su talas dainai visą laiką turi 2 galus, taip. Ar ne? Ir neaišku, kuris skaudžiau muša, bet šiuo atveju užmuša abu skaudžiai. Gerai, tada mes klauskim jūsų tokio dalyko. Privatus asmenis ir verslai. Kas atidesnė, kas daugiau nukenčia, kas vis dėl to tuos saugiklius turi didesnius, kurie atsparesni yra visiems šitiems sukčiavimams, nes tobulėja, kaip ir sakėm, ar ne, koja kojan žengia sukčiai su visa rinka. Taip, tai aš statistikos tokios pagal fizinius ar juridinius asmenius, kiek tų nukentėjusių dabar čia neturiu, turbūt nepateiksiu, bet... Apie sumas pakalbėkim. Taikiniai, jo, bet taikiniai, tai tiek fiziniai, tiek, manau, tiek juridiniai asmenis. Dabar, kalbant apie fizinių asmenų, nu, kaip sakyt, vėlgi, kas labiau nukenčia, tai vėlgi, su fiziniais asmenimi yra tas, kad pirmiausia, tai mes žiūrim per tą jo paties atidumo, išprusimo, tą skalę, kiek kritiškai vertina, gauta kažkokį pasiūlymą greitai investuoti, arba kad čia skambina prisistatęs asmuo, neva tai iš banko, kad su jūsų sąskaitom vyksta kažkas, tai pirmas žmogaus kritinis mąstymas. Nu, ir jeigu įvadinkim šitas filtras nepraeina, nesuveikia, nu, tai dar yra tikimybė, kad finansų įstaiga, kuri tvarko jo sąskaitą, kad jinai
galbūt laiku sureaguos ir pamatys, va, kaip mes šnekėjom, ar ne, kur apie 9 milijonus sustabdytų mokėjimų, tai tarkim, nu, žmogus pats vis dėl to, tarkim, nepamatė, ten patvirtino, jį apgavo, bet jeigu bankas mato, kad nu, tas pervedimas yra netipinis tam žmogui, arba suma netipinė, yra vidiniai, vadinkim, tvarkos algoritmai, kurie padeda identifikuoti ar ne šituos sandorius, netipinius ir tai gali padėti ar ne irgi sustabdyti ir patirti žalą. Dabar kalbant apie įmonės, apie juridinius asmenis, tai čia situacija gal yra tokia, kad didelės korporacijos, didelės įmonės, jos jau matyti yra pasimokiusios ir turi net atskiras biudžeto eilutes savo darbuotojų, personalo mokymui, edukacijai, taip pat tam tikrų apsaugos galbūt sistemų, tam pačiom antivirusiniam programom, IT priežiūrai, kalbant jeigu apie įsilaužimą į įmonės ar ne, ir jos yra, nu, sakyčiau, daugiau pasirengusios. Smulkus ir vidutinis verslas paprastai tokių eilučių savo biudžetuose turbūt neturi. Dažnai pats vadovas irgi būna ir už buhalterį, ir už direktorių, ir dar už vadybininką. Tai tokiom įmonėm, na, sakykime, jos yra didesniai galbūt rizikos toj grupiai, kur kaip taikiniai, kur galėtų būti nukentėję. Vėlgi turi be abejo ir įmonių veiklos specifiką, ten, kur yra daug pardavimų, sąskaitų išrašymų, prekių, pirkimo, tai ten irgi, vadinkim, yra tokia sfera, kur vat, gali kažkas įsimaišyti, įlysti ir nukreipti vieną ar kitą mokėjimą, ne ten, kur turėjo būti, ar prekės gautos ir panašiai. Tai Karoli, ką darys? Ką, vat, kaip apsisaugo tiek verslui, tiek privačiam asmeniui, labiau gal įmonės čianais, nes jų sumos tai iš tiesų labai didelės, privačius asmenys reikia edukuoti, kiek galima plačiau ir išsameu su pavyzdžiais, bet kaip, ar yra būdų, mechanizmų, kaip apsaugoti įmonę nuo finansinio sukčiavimo, draudimai kokie, kaip čia yra, ką jis... Taip, be abejo, pirmiausia, kaip ir minėjau, turėtų būti, na, tinkamai pasiruošta pačioj įmonėj, nes, nu, nieks nėra apsaugotas, tai turėtų būti nusimatyti tam tikri veiklos algoritmai. Kaip pavyzdys, vėlgi, tie, kas ypač dirba su finansai, kas tvirtina sandorius, mokėjimus ir panašiai, tai, na, gali būti paprastai numatyta, kad, tarkim, keturių akių taisyklė, ar ne, kad turi būti patvirtinimui tam, kad, nu, gavo sąskaitą, na, ar buhalteris, tarkim, finansininkas, nu, tarkim, neturi teisės ten daryti iki, tarkim, tam tikros sumos. Nu, jeigu gaunate nedidelę sąskaitą, tai turbūt ten gal ir didelio nuostolio nebūtų, bet, tarkim, galima įsivesti, kad nuo tam tikrų sumų turi būti, ar ne, ten keturių akių principas, kad turi dar būtinai vadovas patvirtinti ir, tarkim, moka finansininkas. Aišku, čia vėlgi galim būti, kad tas laiškas ateina pats iš vadovo, ar ne, tarkim, ne iš išorės, bet pats vadovas duoda nurodymą. Tai, bet čia turi tas vat, kritinis mąstymas, atidumas, darbuotojų švietimas, kad kiltų įtarimai, kur, kodėl mes, tarkim, mes neplanavom, mes šito nežinom, čia naujas visiškai klientas, kita sąskaita, na, turi būti iš tikrųjų atidumas, kurio visur, bet kur gyvenime jo reikia, tiek fiziniam, tiek juridiniam asmenim, tiek versle, tiek privačiam gyvenime. Dabar, kalbant apie, jūs paminėjot draudimą, tai Lietuvoj, aš kiek man yra žinoma, tarkim, kalbant apie draudimą, tai esu matęs, kad kai kurios draudimo bendrovės siūlo asmens turto draudimą ir yra kaip, na, papildoma sąlyga įtraukia, kad tarkim, jeigu jūs nukentėtumėt kaip fizinis asmuo, jeigu jūs nukentėtumėt iš susukčiavimo atveju, jum, na, galėtų būti nustatytos sukčiavimo atveju, tarkim, iki 1000 eurų, kaip pavyzdys, ar ne, ten atlyginamas prarastos žalos atlyginimas. Kai kurios draudimo bendrovės yra net nurodžiusios, pavyzdžiui, draudimo išlygose, kad, pavyzdžiui, sukčiavimas yra nedraudiminis įvykis. Tai, pavyzdžiui, atlyginama tik tais įsilaužimo, vagystės atveju, tai yra fiziškai pavogtas ar neturtas. Bet, pavyzdžiui, jeigu jūs pačius apgavo, jūs pasimovėt, tai, na, dėja,
jeigu jums pavyks tada surasti tos sukčius, tada gal kažką ir atgausit, ir jeigu jie dar pinigų ar neturės. Bet tarkim, kiti net tiesiog draudimo kompanijos numato, kad tai yra tiesiog nedraudiminis įvykis. Kalbant apie juridinius asmenis, užsienyje tokie produktai jau veikia, yra būtent fraud insurance, tai yra siūloma būtent irgi nuo to, kad gali būti perimamos sąskaitos, tie standartiniai ar ne atvejai, kad įsilaužiama pakeičiama rekvizitai, taip pat, kad nuo galimo apsimetimo vadovo sukčiavimo ir panašiai, tai tie produktai yra. Lietuvoj dar kol kas, nemačiau, kad tiesiogiai mūsų Lietuvoje veikiančios į draudimo bendrovės siūlytų produktai, kiek man yra žinoma, bet mačiau, kad yra brokerių, tarpininkų, kurie siūlo iš užsienio draudėjų šitas įsigyti. Tai būtų iš tikrųjų kažkokia išeitis. Karoli, pabaigai, žiūrėkite, du klausimai viename, ar kokias galimybės atgauti prarastus savo finansus ir koks teisininko vaidmuo čia? Taip, tai statistika, kaip minėjau, yra tokia, kad tų iki teisminių tyrimų rezultatyvumas, nors jisai, aišku, jisai irgi to tobulėja, atsekamumas, galimybės susekt, šitas viskas juda į priekį, bet pirmiausia, turbūt patarimas būtų nepakliūt. Kitas, iš tikrųjų, pakliuvus tokią situaciją, net kaip ir minėjau, nustačius tos asmenys, gali būti labai komplikuotas atgavimo procesas, nes pinigai dažniausiai iškeliauja iš Lietuvos jurisdikcijos. Tai yra į kitas Europos Sąjungos valstybės, arba jeigu ne iš karto, tai trečiasias šalis. Bet yra kažkokie būdai atgauti tos pinigus? Tai jeigu yra sėkmingos ar ne policijos operacijos tarptautinis bendradarbiavimas, kur pavyksta užšaldyti lėšas dar neiškeliavus ir nepavykus jų išgrįninti ar panašiai, tai tikimybė, tarkim, atgauti šitas sumas dar kažkokia yra. Dabar teisininkų, kur vaidmuo, tai šito vietoj sakyčiau, kad finansų įstaigų pareigų vykdymo tikrinimas. Tai yra, mes žinom, kad ar ne, finansų įstaigos turi griežtus reikalavimus dėl pinigų plovimo, teroristų finansavimo. Ir tarkim, vykdant įvairius mokėjimus, jie visi yra tikrinami, stebimi. Ir šitais atvejais, jeigu įvyksta taip, kad pinigai iškeliavo, sukčių galbūt ir nepavyks surasti, bet tada teisininkų vaidmuo nukentėjusiam tokiam įmonėm ar verslam ar fiziniam asmenim su teisininko pagalba pasižiūrėti, ar finansų įstaigos, iš kurių bankų sąskaitų iškeliavo tos lėšos, ar jos tinkamai vykdė savo pareigas, ar jos galbūt pražiūrėjo, o gal turėjo pamatyti pagal vieną ar kitą algoritmą, kad tai yra rizikingas mokėjimas, kad jo nereikėjo tvirtinti, jisai turėjo būti sustabdytas ir panašiai. Tai čia pagrindinis būtų pridėtinė, turbūt vertė, žiūrint ir bandant civilinę tvarką. Bet kuriuo atveju visiems patarimas būti atidiems šiais laikais ir labai įsiklausyti ir įsiskaityti, ką gaunate, kokius pasiūlymus ir priimti atitinkamus sprendimus, kad jūsų pinigai būtų saugus. Noriu padėkoti jums už pokalbį, žinių radijo klausytėms primint, kad laidoje Verslo pulsas mes kalbinome advokatų kontoros Glimstedt advokatą Karolį Merkevičių. Laidą vedžiau aš, Lina Lunieckienė, ir toliau likit su žinių radiju. Gražių jums dienų. Laidą Verslo pulsas pristato advokatų kontora Glimstedt. Verslo pulsas.